Mylimieji, mano vardas Algimantas, aš ruošiu dvasinius mokytojus visai planetai, pradėjęs nuo Lietuvos. Sakau dvasinius mokymus tiek angliškai, bet kur lauke, gamtoje, kambaryje, o lietuviškai gyvojoje rojaus trejybės aš esu šventovėje. Gyvojoje, nes joje yra gyvoji komunija, gyvas bendravimas su Kūrėju iš širdies, be jokių ritualų, malda sklindanti, garbinant Kūrėją, nieko neprašant, iš širdies, gimstanti tą maldos garbinimo akimirką. Štai tokia šventovė yra gyvoji. Ir ji pakeis visas kitas egzistuojančias šventovės, bažnyčias, cerkves, sinagogas, mečetės, ateis akimirka. Taip pakeis. Nes žmonės trokšta tiesos, teisingumo, šviesos, gėrio, meilės, tikrovės, trokšta grožio, brolystės. Bet tą reikia savo pastangų dėka įgyvendinti. Savaime neteina brolystė. Neteina, nors Kūrėjas suteikia brolystę. Tuo tarpu brolystė yra pasiekiama tada, kada mes atrandam Kūrėją viduje. Kada mes patiriam šitą iki tol neaišku ieškojimą, nežinia kur. Daugelis net vyksta į kažkokias atokias vietas, iš kurių iš įvairių šaltinių sužinoja, kad yra tokių vietų, kur galima patirti viduje kažko nepaprasto, nušvitimą patirti. Tai ypač populiarūs maršrutai į Indiją, ypač tie, kurie giliau domisi tokiais dalykais, tai mano, kad galima vienuolyne tą pajausti, atsiduoti. Kaip katalikai sako, tapti Kristaus sužadėtinė, priimti vienuolės įžadus. Čia nėra tas tikrasis kelias, nėra gyvasis kelias. Tai yra ritualinis kelias savęs pažabojimo ir plakimo kelias. Yra juk ypač Filipinuose, Indonezijai tų žmonių, kurie save atiduoda kryžiui, bet ne tą dvasinę prasme, bet fizinę prasme. Juos prikala kaip Kristų prieš 2000 metų prikalė ant kryžiaus ir šituo nukryžiavimu nužudė Jėzų. Tai štai nori patirti tą Kristaus kelią, jie sutinka būti prikalami ant kryžiaus. Tai yra kvailystė. Bet iš tikrųjų tą žmogus daro nuoširdžiai ir tam pasiryžti reikalinga vidinis tam tikras būsenos pojūtis. Tačiau jis neduoda dvasinio nušvitimo. Neduoda ne per nago juodimą priartėjimo prie Kūrėjo. Tai yra klaidingas kelias. Savęs plakimas, pasninkavimas. Tai nėra tas kelias, kurio mokė Kristus. Kristus mokė širdyje įkurti dangaus karalystę. Aš kaip Kristaus apaštalas ir rojaus trejybės aš esu Kūrėjo ambasadorių šitai planetai, sakau, dangaus karalystę pakeiskime Kūrėjo šeima. Kūrėjo šeima dvasinė. Kūrėjas yra tėvas ir motina. Ir tuo pačiu glaudžiantis prie savosios krūtinės kiekvieną vaiką. Ir ne tik tai čia šitame pasaulyje, visuose pasauliuose, kur yra mirtingieji, turintys materialų kūną. To neužtenka. Po prisikėlimo jie įgauna aukštesnės formos, morontinės energijos, aukštesnių energinių dažnių virpesių formą, išorinį apvalkalą, išlikdami tuo pačiu asmeniu, kuris gyveno materialiu pavidalu
prieš tai iki materialios mirties planetoje. Tai štai, toje dvasinėje šeimoje ir po prisikėlimo yra sielos, žengiančios per tūkstančius metų į dvasios pakopą. Nors asmuo vidinis yra jau tada dvasia buvęs, dar turėdamas va šitą materialų pavidalą, žmogiškąjį kūną. Mes esam dvasinės asmenybės. Štai ir kada mes tapsime jau ir energinę formą dvasinės, maitinsimės energiją, štai ir šitos dvasinės asmenybės yra toje pačioje kūrėjo šeimoje. Dėl to aš ir sakau, pakeičiant karalystės sampratą į kūrėjo dvasinę šeimos sampratą, apimama visa kūrinyje, visos visatos, žvaigždynai, vietinės sistemos ir centrinė Havonos dieviškoji amžinoji visata, kuri apjuosia rojų, visos kūrinijos energijos centrą ir kūrėjo energinių virpesių buveinę. Ir tai yra mūsų likimas - pasiekti kūrėją rojuje. Ir ten, kurie jau yra pasiekę rojų arba tiesiogiai kilę iš kūrėjo, jie yra tobuli tam tikru aspektu. Štai toje kūrėjo dvasinėje šeimoje yra ir šitie jo sūnūs ir dukros, turintys nepaprastą sugebėjimą ir energinę galę. Tuo tarpu žemiškajame pasaulyje, kokiame mes dabar pradedam mūsų kelionę į amžinybę, reikėtų sakyti, jau nepradedame, o pradėjome. Urantai šitą kelionę jau pradėjo. Atrado kūrėją savo širdyje, pajuto tą atradimą. Ir dėl to turi tą potraukį garbinti kūrėją meilės galia. Ne dėl to, kad pareiga būtų. Ne. Meilė yra tas impulsas ir troškimas. Garbinti. Tai ką reiškia garbinti? Tiesiog išsakyti save, išlieti dėkingumą, dvasinį dėkingumą. Tai štai tose valstybėse, tai yra tose planetose, kurios turi mirtinguosius žmonės, o jų yra nei daug mažai 7 trilijonai. Arba kitas skaičius, aiškesnis, 7 000 milijardų planetų yra su žmonėmis. Ir jos visos pradžią turi nuo gyvybės plazmos. Gyvybės plazmos, iš gyvybės plazmos išsivysto gyvybė. O gyvybės plazma yra sukūriama prieš tai dar padarius iki 500 milijono eksperimentų, kad toji gyvybė atitiktų konkrečias fizinės sąlygas toje planetoje. Tai ir planetos dydis, tankis, atmosferinis spaudimas, temperatūra, drėgnumas, visa tai jau potencialiai užprogramuota toje gyvybės plazmoje. O ji yra mažesnė už elementarią bakteriją. Ir štai ateina toji akimirka, kada evoliucinė grandinė per šuolius, kaip iš vikšro išsirita drugelis, be tarpinių grandžių, nors mokslininkai ieško tos jungiamosios grandies. Tokių grandžių nėra. Vyksta kokybiniai šuoliai. Ir kada ta gyvybė išsivysto iki žmogaus lygio, žmogus pradeda kurti civilizaciją jau jausdamas vedimą iš vidaus, pakėlęs žvilgsnį aukščiau negu vien tik tai aplinka. Jis jau ieško to kūrėjo, dar nesuprasdamas, ko jis ieško. Nes viduje jame veikia 7 pagalbinės proto dvasios. Tai ir intuicijos, drąsos, žinių, supratimo, patarimo. Šitas 5 pagalbinės proto dvasias turi ir aukštesnės rūšies žinduoliai. Ir dar žmogus kaip
dvasinė asmenybė turi papildomai dvi pagalbinės proto dvasias - išminties ir garbinimo. Štai žmogus pradeda jau siekti kažkokio aukštesnio supratimo, kas yra aplinkoje. Tai jisai pradeda garbinti žvėris ir dar valdant gentims aplinką, tatuiruoja totemus, kokio nors žvėries, kurio tikisi apsaugos, tada to žvėries nemedžioja ir jie mano, kad tai yra apsaugos ženklas. Tuo pačiu tai yra apsauga, jeigu nužudys tokį genties narį, kita gentis, jis žino, kad susilauks keršto iš nužudytojo genties narės pusės. Ir taip palaipsniui einama iki tokio lygio, kad atsirastų klanai iš klanų, tautiniai junginiai, valstybės, teritorijos suformuotos į tam tikrą vieną, sakykime, idėjos išraišką, apjungimą, kur galima bendradarbiauti ir sudaryti tam teritoriniam junginiui vienovę. Ypač svarbu, kada yra viena kalba. Tai štai atsiranda valstybės, bet gyvulinis žmogaus agresyvumas, jisai išnyksta, pavirsdamas į meilę, tik atradus kūrėją širdyje. Jeigu nėra to kūrėjo atrasta, viešpatauja tas protas, kurio ištakos yra gyvulinės. O jis yra be galo agresyvus, nepakantus, kerštingas. Ir nepaprastai godus. Godus visakam, didesniai teritorijai, ima siekti užkariauti šalia esančias teritorijas. Atsiranda dariniai, kurie sudaro milžiniškas teritorijas. Pavirsta net į imperijas, užkariauja kitose vietose kraštus. Kolonijos atsiranda. Tai štai mes patyrėm irgi Rusų imperijos, Tarybų sąjungos imperijos likimą. Ir dabar, šiandien, kovo 11, tai yra mūsų Lietuvos tarsi šventė, sakytume. Nes 1990 metais kovo 11 buvo atstatytas Lietuvos savarankiškumas, nepriklausomybė. Tuo metu mes buvom pirmieji paskelbę nepriklausomybę, kurios neturėjo net Vokietijos demokratinė respublika, kuri buvo ta rytų blokui priklausanti vakarų Vokietijos dalis. Na, kitaip pasakius, Vokietijos dalis, kuri buvo padalinta į vakarų Vokietiją, tai yra Vokietijos federatyvinė respublika ir Vokietijos demokratinė respublika, pajungta Tarybų sąjungos. Štai, aš dabar suradau seną Respublikos numerį. Štai šitie deputatai, Tarybų sąjungos liaudės suvažiavimo Lietuvoje išrinkti deputatai, atstatė tam tikrą prasme Lietuvos nepriklausomybę. Nes jie Maskvoje praktiškai pradėjo reikalauti Lietuvai savarankiškumo. Štai šitą delegaciją. Ir žmonės buvo nustebinti Maskvoje suvažiavimo tribūnose, kaip Lietuva drąsiai žengė prieš tokį Tarybų sąjungos imperijos milžiną.
Kokie tai buvo tie žmonės? Štai, Šličytė, kuri buvo nuostabi deputatė ir Maskvoje atstovaudama Lietuvai, ir tuo pačiu čia, Lietuvoje, Seime, signatarė. Jis sako, 1989 metais vasarą vaikščiojame peilio ašmenimis. Tagi milžiniška imperinė galia galėjo sunaikinti mažytę Lietuvą. Labai paprastai. Savo fizinę galią. Štai aš žiūriu į šitą nuotrauką. Prunskienė, Ozolas. Turėjome norą tarnauti Lietuvai. Turėjo norą tarnauti Lietuvai. Gražu. Motieka. Lietuva. Kur tu eini? Šitas klausimas Motiekos 2014 metais iškeltas. Vaišvila, Zigmas Vaišvila. Nuostabus žmogus, doras, išlikęs iki šių laikų. Nepriklausomybę būtume regėję kaip savo ausis. Štai aš dabar vartau šitą laikraštį ir skaitau. Buračas. Svajojome apie laisvą, taurę ir gražią Lietuvą. Svetulevičius. Kapitalizmas saldainis ne visiems. Genzelis. Profesorius. Mano buvęs dėstytojas. Buvome pasirengę aukotis dėl Lietuvos valstybingumo atkūrimo. Beje, Buračas nuostabus žmogus, aš su juo asmeniškai buvau pažįstamas, nors jis akademikas, ekonomistas, bet buvo toks paprastas žmogus, aš stebėjausi. Štai, tokie žodžiai. Regimantas Adomaitis. Buvome teisybės ieškotojai. Mitingai. Gausybė mitingų. Štai tokie mitingai. Lietuviai Lietuvai. Galbūt reikėtų pataisyti. Lietuva lietuviams, o ne lietuviai Lietuvai. Laurinkus. Laisvė yra tik sąlyga lietuvybei skleistis. Egidijus Klombys. Suverenitetas priklauso tautai. Štai tokia praeitis Respublikos laikraštyje. Čia jau šių laikų vakaro žinios, taip pat Respublikos grupiai priklausantis laikraštis. Tie mitingai, 100-tūkstantiniai, kai stovėjau Sąjūdžio mitinguose, net nujausti negalėjau daugtaškis. Ir ko nujausti negalėjau? Štai trumpa apžvalga. Architektas sako, atidarėme duris laisvei, bet pražiopsojome savo vaikus. Lietuvos tėvų forumo pirmininkas sako, negalvojome, kad galima mus taip supriešinti. Dar viena rašytoja, muziejininkė, sako, galiu nusivilti valdžia, bet net Lietuvos valstybe. Štai signatarė Birutė Valionytė sako, mūsų tautos uždavinys išlikti tautų mėsmalėje. Išlikti tautų mėsmalėje. Įsivaizduokite.
mala tautas. Ir mes turim uždavinį išlikti. Gediminas Jankus, rašytojas, štai ką jis sako. Čia mažytė nuotrauka. Svajojome tęsti 19-20 amžiaus pradžios šviesuolių darbus. Šviesuolių. Nesako ekonomistų, nesako politikų darbus. Ne, šviesuolių. Taip. Štai Vingio parko estrada ir arena, kur vykdavo 100-tūkstantiniai mitingai. Buškevičius, buvęs Seimo narys, sako, Laisvės partija prie gero neprives. Laisvės partija prie gero neprives. Neprives. Visa tai yra teiginiai. Teiginiai, ką aš dabar perskaičiau. Iš esmės, aš daug laiko iki šitų teiginių perteikimo žinojau, kad be kūrėjo negalima sutvarkyti pasaulio. Niekaip. Nereikia turėti naivių iliuzijų, kad šviesa gali taip automatiškai įsiviešpatauti aplinkoje. Ne. Šviesa yra tik tada, kada vis daugiau atsiranda šviesos deglų, kurios savo rankoje laiko jau turinti širdyje šviesą, kurią skleidžia kūrėjas. Štai tada jo rankose atsiradęs tas deglas apšviečia kelią ir kitiems. Bet jisai pirmiausia patyrė šviesą savo širdyje, dėl to atsirado ryžtas šitą šviesą skleidžiantį deglą nešti ir kitiems, kurie sėdi tamsoje. Bet jie negali šito širdies šviesos patyrimo suprasti, jeigu vien tik tai pasakosi. Būtina ta šviesa, kurią jie pamatytų. O kas tai yra deglo skleidžiama šviesa? Tai yra to, kuris turi atrasta viduje širdyje ir širdimi kūrėją, toji gyvoji šviesa, paversta darbais, gėrio šviesos darbais, visumos geroviai, gyvenimu. Štai tuos darbus mato aplinka. Ir jeigu tu ryžtingai veiki, gyvendamas, teisingumu, dora, tie veiksmai yra pastebimi. Pastebimi bendradarbių, pastebimi kaimynų, pastebimi gatvėje, kitokiu spinduliavimu, kitokia tavo veido išraiška, kitokia tavo reakcija į aplinką, į vairiausius įvykius. Tai tik štai šitoks vektorius yra tikrasis kūrėjo evoliucinis sumanymas. Visi kiti vektoriai pasmerkti. Jie bankrutuoja. Juk štai čia žmonės, kurie nuėjo tą kelią nuo nepriklausomybės atstatymų iki tų akimirkų, kada ištarė šitos teiginius. Jiegi visą laiką irgi stebisi ir stebėjosi, kaip galima šitaip supriešinti Lietuvą, kaip galima nepuoselėti tautos suvereniteto, kaip galima priiminėti įstatymus žudančius tautą. Štai tas visas atstumas nuo nepriklausomybės paskelbimo iki tautos
menkinimo, suskaldimo, iki šeimos degradavimo, net jau yra įstatymo keliu. Jiems tada ir minties nebuvo, kad taip gali atsitikti. Bet be kūrėjo atrasto savo širdyje, tai tik toks kelias ir galėjo būti, kad Laisvės partija turėjo ne tik atsirasti, patekti į Seimą, bet ir dar sustiprės ir jos įtaka auks. Žiūrėkit, iš tos Laisvės partijos tai jaunimas, kiek jisai ima klaidingų idėjų ir visokie paradai vienalytininkų ir tatuiruotės, visa tai dabar demonstruojama. Ir aš nustebau vakar Šilo parduotuvėje, varčiau tokį žurnalą. Kažkada buvo labai geras žurnalas ir aš jį prenumeravau jau daugiau prieš kaip 30 metų, National Geography. Ar National Geographic? National Geographic. Labai išsamus straipsniai apie įvairias šalis. Nuostabios nuotraukos. Puikiai kokybė. Dabar nusivažiavo tas žurnalas tiesiog net pažįstamai. Ir žiūriu, atsirado ir tokių užrašas yra taip, kaip buvo to žurnalo National Geographic. Apipavidalinimas. O pačioj praktiškai Lietuvos reklaminis katalogas, kur reikia nuvažiuoti, ką ten pasimėgauti, pramogauti, įvairūs vaizdai, nuotraukos, bet ant viršelio jauni ant kopų susėdė vasarą tatuiruoti. Ir panelė tatuiruota. Jau tai demonstruojama, kad pritrauk prie Lietuvos. Tokia nuotrauka mane atstumė. Bet formuojama ta laisvės pakrikimo partijos politika. Veikti žmogaus protą. Veikti smegenis. Kad jie prarastų savo tapatumą. Kad jie išnyktų kaip lietuviai, kad jie pamirštų iš vis, kas jie yra. Bet jeigu jie atrastų kūrėją savo širdyje ir širdimi, tada pirmoji būtų jų knyga, Urantijos knyga. Štai tas apreiškimas, kurį suteikia milžinišką pasaulėžiūrą į kūrinyje. Lengvesnės knygos yra Kristaus apreiškimų knyga, kalbu jums vėl, kūrėjo apreiškimų 3 knygos, Akimirkos amžinybė, Gyvoji tyla ir Meilės galia. Bet štai šita sisteminė perteikta apreiškimo teiginių tikrovės išraiška. Smulkus iki, sakyčiau, niuansų Jėzaus gyvenimo ir mokymo aprašymas. Nuostabesnės knygos nėra. Tai štai jaunimas imtų į rankas štai šitą. Pačią nuostabiausią šitoje mūsų planetoje šiandien esančią knygą. Urantijos knygą. Autoriai nėra žmonės. Tai yra aukštesnio statuso mūsų dvasiniai broliai ir sesės. Dvasinės asmenybės. Mums nematomos. Bet jos pateikė tokį nuostabų kolektyvinį darbą, kad išplečia horizontus į viską. Į mokslą, į kūrėją, į kūrinyją, į ateitį, į mus pačius, į evoliuciją, į saulių kilmę, planetų kilmę, energiją, protą, dvasią, suvienijimą asmenybėje, į mūsų ateitį, net ir šito pasaulio ateitį,
Ir vardan šitos pasaulio ateities aš ir esu šitame pasaulyje dabar. Kaip kūrėjo ambasadoris, kaip Jėzaus apaštalas. Ir šitą, ką aš jums kalbu, tai yra kūrėjo žinia perteikta mano lūpomis jums kiekvienam. Amen.